Sveiki mano brangieji, kas žiūrite gruodį, sveikinu su artėjančiais 2025-aisiais, kas žiūrite sausį, sveikinu su atėjusiais 25-aisiais ir tikiuosi, jog jau esate pasiruošę savo 25-uosius padaryti dar nuostabesnius, nei buvo praeiti metai. Taip pat noriu pradžiuginti su pasibaigusiu retrogradiniu Merkurijumi. Sausio mėnesį nebejausite nei retro Merkurijaus, nei jo retro šešėlinio poveikio, viskas eina pirmyn. Tai reiškia keletą mėnesių iki kito retrogradinio Merkurijaus yra puikus laikas naujoms pradžioms. Eiti į naują darbą, imtis naujų projektų, atsidaryti savo verslus, įsigyti brangius pirkinius, persikraustyti į kitą vietą, į kitą šalį, aplikuoti į studijas. Žodžiu, viskas, kas jums atrodo svarbu ir kas susijęs su naujomis pradžiomis, visko galite imtis. Kai žiūrite mane pirmą kartą, noriu informuoti, kad mano prognozes reikia žiūrėti pagal savo 3 pozicijas, tai yra Saulės ženklą, ascendento ženklą ir Mėnulio ženklą. Tuomet jūs matysite visą bendrą detalų mėnesio vaizdą. Jeigu nežinote savo Mėnulio ir ascendento pozicijų, paliksiu aprašyme po šio vaizdo įrašu kitą trumpą 4 minučių vaizdo įrašą, kuriame viską detaliai paaiškinu, ką daryti, kaip tai susižinoti. Na ir taipogi, jeigu esate nauji svečiai, tai greičiausiai dar nematėte, kanale jau galite rasti išsamių prognozių 25 metams kiekvienam mėnesiui nuo sausio iki gruodžio. Taipogi porą pokyčių prognozių, vieni pokyčiai, kurie jūsų laukia pagal jūsų įprastus zodiako ženklus, o kita prognozė pokyčiai, kurie laukia jūsų pagal kinų zodiako ženklą. Tai prognozių 25 metams jau yra ganėtinai daug. Kada tik turite laiko ir noro, galite klausyti. Na ir jeigu norite pamatyti kanale dar daugiau vaizdo įrašų, tai man reikalingas jūsų aktyvumas, kuo daugiau paspausta patinka mygtukų, kuo daugiau parašyta komentarų, kuo daugiau pasidalinta su žmonėmis, kuriems tai būtų aktualu, kuo daugiau žmonių, kurie užsiprenumeravo šį kanalą. Tuo sparčiau kanalas augs ir tuo daugiau prognozių atsiras šiame kanale. Na ir kas nežiūrėjote gruodžio mėnesio prognozės, tai noriu dar kartą informuoti, kad nuo šiol mano vaizdo įrašai turi 4 užsienio kalbų subtitrus. Tai yra anglų, ukrainiečių, rusų ir hindi. Taip kad tie, kas turite užsieniečių savo artimųjų rate, nuo šiol galėsite prognozes aptarti ir su jais. Na, o dabar galėsime pereiti prie tarologinės prognozės. Vėžiai. Pagrindinis įvykis vėžiams 25 metų sausio 1 savaitę. Bei vienas patarimas vėžiams apie jų sausio mėnesį. Ką svarbu žinoti vėžiams? Na kągi vėžiukai, jūsų sausis bus tiek kupinas tam tikrų ramybės periodų, tiek laimėjimų periodų. Ypatingai svarbi turėtų būti sausio 2 savaitė, kadangi jums iškrito visi 3 didieji arkanai. Taip, tai didieji arkanai rodo, kad jau kažkas svarbesnio turi įvykti. Na ir pradėkime nuo jūsų pirmosios sausio savaitės. Ir pirmąją sausio savaitę viskas, kas vyks, turėtų kažkaip būti susiję būtent su šia kardų dama. Kardų dama moteris gali būti oro ženklo, dvyniai vandenis svarstyklės, arba moteris dirbanti kažkokioje tai komunikacijos srityje, kuri turi aštrų liežuvį, aštrų protą, turi daug mąstyti ir racionaliai logiškai mąstyti, tiek teisininkė, tiek mokytoja, dėstytoja, vertėja, žurnalistė, na visos tokios sritys susijusios su komunikacija. Tai prie šios moters jums iškrito monetų trejetas. O monetų trejetas yra grupinis darbas
arba bandymas kažką tais mokytis praktiškai, taip, per praktiką, ne teoriją, neskaitant knygas, o pavyzdžiui, mokantis vienas iš kito, arba tai yra tiesiog bandymas sukurti finansinį pagrindą. Kažkokie tais darbai, kuriuos jūs darysite dėl savo geresnės finansinės padėties ateityje. Ir prie to paties jums iškrenta taurių tūzas. Taurių tūzas, kaip matome, susijęs su jausmais, tai atvaizduoja emocijas ir tokias emocijas džiaugsmo, kurios pilasi net per kraštus, taip. Viskas, kas susijęs su asmeniniais santykiais, viskas, kas susijęs su jausmais, emocijom, kažkoksai tai džiaugsmas. Tai vat kokie čia scenarijai pirmai savaitei pas jūs gali būti. Pavyzdžiui, turite kažkokį tais grupinį darbą, grupinį projektą ir šita moteris jums pasako kažką labai malonaus, džiugią naujieną, kuri verčia džiaugtis visą komandą. Tai pavyzdžiui, jūsų kaip komandos rezultatas pirmąją savaitę buvo nuostabus, taip? Ir šita moteris, pavyzdžiui, buvo ta, kuri vertino jūsų 3 grupės asmenų padarytą darbą. Taipogi gali būti, kad pavyzdžiui, jums trūksta kažkokios tai informacijos, jūs bandote susikurti tą savo geresnę finansinę ateitį, taip, bet jums trūksta kažkokios tai informacijos, kaip tai padaryti, galbūt kažkokių tais apskaitos žinių trūksta, galbūt kažkokių tais teisinių žinių trūksta ir jūs pasikreipėt su tuo tikslu būtent pas šią moterį ir ta informacija, kurią gaunate, jūs labai pradžiugina. Taipogi gali būti, galbūt jūs pirmąją savaitę užimsite tą mokytojos vaidmenį, taip, ir turėsite vertinti kažkokius tai studentus ar savo kolegas, kurie iš jūsų turi mokytis, na ir visi bus labai patenkinti rezultatu. Pavyzdžiui, sakys, kad jūs esate puikiai mokytoja, arba jūs matysite, kad jūsų kolegos labai greitai įsisavino tai, ką jūs sakėte ir jūs dėl to labai didžiuosite savimi, taip, arba jūs kas nors pagirs. Tai vat pirmąjį savaitę jums iškrito tokios amatininkų, finansinio pagrindo kūrimo, grupinio darbo kortos, jausmų, malonių, šiltų jausmų kortos ir moters, kuris susijusi su komunikacija, kuri jums gali atnešti kažkokią naujieną, kuri gali jūs pagirti, kuri gali įvertinti puikiai jūsų atliktą darbą. Tai va tokia pas jūs pirmoji savaitė. Toks jausmas, kad pirmoji savaitė gali būti kažkaip susijusi su jūsų trečiaja, bet prie to dar prieisime. Dabar keliaujame į jūsų antrąją savaitę, kaip ir sakiau, kuri yra viena tokių svarbiausių, kadangi jums iškrito visi 3 didieji arkanai. Ir pirmoji korta, kuri jums iškrito, yra imperatorienė. Imperatorienė tai gali būti jūs, jeigu esate moteris, jeigu esate vyrukas, šalia jūsų bus tokia moteris, tai gali būti tiek jūsų antroji pusė, tiek jūsų mama. Bet šita moteris dažniausiai yra tokia, kuri nesifokusuoja į karjerą, jos svarbiausi darbai yra atlikti namuose, rūpinimasis savo šeima, rūpinimasis šeimos židiniu. Daug laiko praleidžiama gamtoje, imperatorienė gali būti ta moteris, kuri rūpinasi savo išvaizdą, tai galbūt antrąją savaitę pas jūs laukia kažkokie tais grožio ritualai, taip, moteriškumo kažkokios tai praktikos. Gali būti ir kažkokie tais ezoteriniai užsiėmimai, taip, na viskas, kas susiję būtent su moteriškumu, moteriška energija. Taipogi šita korta reprezentuoja ir motinystę. Kažkas antrąją savaitę gali būti susifokusavęs būtent į motinystę. Kažkam galbūt ateis žinia apie nėštumą, taip. Kažkam tai bus gimdymo savaitė. O kažkam tai bus, ne naujiena, taip, jūs, pavyzdžiui, jau žinote, kad esate nėščia, bet kažkokios tai veiklos antrąją savaitę visos bus susijusios būtent su jūsų nėštumu ir vaikelio laukimu. Kodėl aš taip sakau? Kadangi imperatorienė, kaip ir sakiau, ta motinystės energetika, moteriška energija, prie to paties jums iškrenta kitas didysis arkanas sėkmės ar fortūnos ratas. Tai reiškia, kažkokia tai sėkmė, net galbūt neplanuota, nežinota. Čia yra sėkmė
ne tokia, dėl kurios mes dirbome ir pasiekėme. Tai yra tokia, kaip žinot, loterijos biletas, kur, tiesiog nusipirksiu ir sužinote, kad laimėjote loterijoje kažką svarbaus. Taip, tai panašus jausmas būtent šitos kortos sėkmės, kad tikrai net nesitikėjau, net nežinojau, net neplanavau ir kaip čia taip atsitiko. Tai tokia naujiena pas jūs gali būti susijusi būtent ar su šia moterimi, ar su moteriškumu, ar su motinystė, taip. Ir prie to paties jums iškrenta dar viena labai ramios energetikos korta, tai yra pakabintasis. Pakabintasis dažniausiai rodo kažkokią tai pauzę, kad darbai negali judėti į priekį, bet taipogi pakabintasis rodo ir tam tikrą gyvenimo etapą, kuriame mes turime išbūti. Kaip antai, pavyzdžiui, būtent 9 mėnesių nėštumas, taip, ir kol jūs jo nepraeisite, tol vaikelio ant savo rankų neturėsite. Taip, būtent šita korta, dėl to visos apskritai šios 3 kortos kartu sudėjus, jos gali jums reprezentuoti nėštumą. Kas esate toli nuo nėštumo, jums vėlgi, kaip ir sakiau, iškrito 2 labai ramios energetikos kortos. Moteriškumo. Šita korta gali reprezentuoti jogą ore, kvėpavimą, meditacijas. Šita moteris gali skirti laiko savo, mylėti save tą antrąją savaitę, taip. Ir prie to paties kažkas labai sėkmingo bus susiję su jūsų ta moteriška energetika, galbūt su tomis praktikomis, kurias turėsite, taip. Galbūt jūs tiesiog pasikeisite iš vidaus, kažkokią kitą energiją spinduliuosite ir jums atrodys, kad jums visą savaitę tiesiog kažkaip viskas sekasi kaip per sviestą, taip, gal netgi geriau nei tikėjotės, kad ir kur jūs beeitumėt. Tai tokios labai malonios energetikos. Taipogi pakabintasis dažnai rodo būtent tuos žmonės, kurie rūpinasi kitais, tai yra būtent slaugytojos, taip, arba pavyzdžiui mamos, kuriom reikia pasirūpinti savo vaiku, nes vaikas apsirgo, arba savo vyru, nes vyras apsirgo, taip. Tai mes turime tą moters figūrą, kuri rūpinasi viso šituo. Tai gali būti kažkokia tai sėkmė susijusi būtent su žmonių slaugymu, su rūpinimuose savo šeimos nariais. Galbūt jie netikėtai greitai pasveiko, taip. O galbūt jūs rūpinotės net ne savo artimuoju, bet kažkokiu tais kaimynų ar kažkuo ir atsidėkojant jum tas žmogus kažką tokio gero padarys, kad jūs galvosite, vau, sėkmė atėjo pas mane. Na ir kaip sakiau, šita korta pakabintasis rodo ir tam tikrą periodą, taip. Tai galbūt, pavyzdžiui, turėsite kažkokias tai moteriškumo malones procedūras ar praktikas tam tikrą laiko kiekį ir jūs labai džiaugsitės tuo rezultatu, taip. Pavyzdžiui, jūs gavote dovanų tam tikrą kursą masažų, taip, ir jūs žinote, kad jūs turėsite praeiti tą laikotarpį tos malonios, ramios veiklos ir jūs galvojate, čia tikrai man nusišypsojo sėkmė, man labai to reikėjo. Tai tokia antroji jūsų savaitė, kažkam tai bus susiję su motinystė, o kažkam tai bus susiję su kažkokia tais ramia energetika, rūpesčių, bet jūs jausite, kad pas jūs atkeliavo sėkmė. Dabar kalbant apie jūsų 3 savaitę, kodėl aš sakiau, kad jinai gali būti pratęsimas būtent jūsų 1 savaitės, nes ką mes čia turime? Mums iškrito kardų karalius, būtent šitą kortą, čia mes turėjome kardų damą, taip. Vėlgi žmogus susijęs su komunikacija, profesijos jo gali būti tokios pačios kaip ir šios moters, zodiako ženklai tie patys svarstyklės, vandenis arba dvyniai, arba jo profesija būtent susijusi su komunikacija. Tik jau šį kartą bus svarbus vyrukas. Čia turėjome svarbią moterį, čia bus svarbus vyrukas. Ir kas jums dar iškrenta? Jums iškrenta dar vienas tūzas. Čia mes turėjome taurių tūzą, čia mes turime kardų tūzą. Tik jau šis tūzas labiau orientuotas į kažkokias tai žinias,
į kažkokias tai idėjas, į kažkokius tai sėkmingus pokalbius, dėrybas, elektroninius laiškus, skambučius. Viskas, kas susijęs su komunikacija. Taip, čia mes turėjom iš jausminės perspektyvos labai malonų kažkokį tais įvykį. Čia mes turime kažkokį tai pokalbį, gautą žinutę, idėją, taip. Ir ta idėja, ta žinia jūs atveda iki lazdų šešeto, tai yra nugalėtojo korta. Matome, mergina yra apdovanota, tai reiškia, jūs kažką tais pasiekėte, jūs esate įvertinta, žmonės nori sekti paskui jumis, kadangi jūsų rezultatas geriausias, matome taip, kad merginos už jos nugaros didžiuojasi ją ir yra įkvėptos jos rezultato. O kaip ir sakiau, ką mes čia turėjome, bandymą, pirmuosius žingsnius, ar jūs kažką mokote, ar kažkas moko jūs, ar jūs bandote viena susikurti savo finansinį pagrindą kažkokį, taip, tai va čia buvo ta pradžia, čia buvo bandymas. O čia jau mes turime tam tikrą tokį vidurio rezultatą, kuris yra labai puikus, jūs gali pagirti, jūs gali apdovanoti, taip. Jūs gali žodžiu įvertinti būtent šitas vyrukas. Tai va dėl to toks jausmas man ir kilo, kad labai panaši situacija. Tai kažkam tai gali būti tęsinys būtent pirmos savaitės įvykių, na, o kažkam tiesiog galbūt nauja kažkokia tais atskira situacija, bet vėlgi jūs jausitės kažkaip tais įvertinti, pagerbti, taip. Ir nors kortų reikšmės yra skirtingos ir stichijos skirtingos, bet pasižiūrėkite, tiek čia mes matome 3 merginas, tiek čia mes matome 3 merginas. Tai pagal iliustraciją, sakykime, galbūt tikrai bus darbas susijęs būtent su ta pačia grupe asmenų, taip. Tik jau šį kartą galbūt gausite atsakymą ar vertinimą būtent iš vyruko. Tai labai naudokitės progą 3 savaitę, sakykime, jeigu mastote, kad kažkam galbūt reikia parašyti, kažkam pasiūlyti savo idėją, tai labai naudokitės progą, kadangi komunikacijos reikalams 3 savaitė yra puikiai ir matome rezultatą, kad mergina yra nugalėtoja, taip. Dabar jūsų 4 paskutinioji savaitė gali būti taipogi susijusi su jūsų 2 savaitė. Kažkaip pas jūs taip susiporavo tos savaitės. Aišku, nebūtinai, bet aš matau tam tikras pasikartojančias situacijas. Jums dar kartą iškrito didysis arkanas imperatorienė. Ką mes čia turėjome, tą mes turime čia. Vėlgi mes matome moteris gamtoje, savo ramioje moteriškoje energetikoje, pasitikinti savimi. Vėlgi gali būti kažkokie reikalai susiję su mama arba motinystė arba moteriškumu, bet prie to paties iškrenta jums lazdų valetas. O valetai pas mus reprezentuoja būtent tas amžiaus grupės, kurioms reikia rūpesčio. Tai yra mūsų vaikai arba mūsų pagyvenę tėvai seneliai. Ir pasižiūrėkite net pagal iliustracijas, taip, šita mama, moteris, yra atsisukusi į savo vaiką ar pagyvenusi tėvą, močiutę, mamą, senelį, taip. Ir tas šeimos narys daro kažkokius tai savo darbus. Visiškai nežiūri į savo mamą, daro savo darbus, eina į priekį, bet mama jaučia tą tokią atsakomybę, kad reikia pastebėti savo tą šeimos narį, atkreipti dėmesį, kaip jai sekasi, taip, ar viskas gerai, ar nereikia jam pagalbos. Tai vėlgi gaunasi tokia motinystės tema, taip, mamos tema ir vaiko tema, arba moters, pavyzdžiui, kuri turi šeimą, bet atsigręžia į savo tėvus, senelius, pasižiūri, kaip jiems sekasi, taip. Ir prie to paties iškrenta monetų 5, o monetų 5 būtent yra toks žmogus, kuriam reikia pagalbos. Kokios pagalbos? Arba finansinės pagalbos, nes prastai su finansais, arba apsirgo ir sveikatos prasme yra blogai, arba tiesiog žmogus,
dvasiškai yra pasiklydęs, neturi tokio inkaro savo gyvenimą, kuo tikėti. Taip, pavyzdžiui, yra krikštytas, bet visiškai nesigilino į dvasinius dalykus, taip, ir atėjo kažkokia tai krizinė situacija į žmogaus gyvenimą ir žmogus neturi to inkaro, kad, sakykime, na taip, tai yra kažkokia tais pamoka, kurią reikia išmokti, pereisi į kitą lygį, ar kad Dievas niekada nebaudžia, jisai kaip tik nori gero. Nėra tokių, kažkokių tais gilesnių vertybių, kurios padėtų tam žmogui išgyventi tą situaciją. Tai čia yra tas skurdumas, taip, arba skurdi sveikata, arba skurdi finansinė situacija, arba skurdi žmogaus dvasinė pusė, taip. Tai vėlgi gaunasi, kad yra kažkas, kuom reikia pasirūpinti ir vėlgi yra mama, vaikas arba moteris ir jos tėvai, seneliai. Tai vėlgi gaunasi tokia rūpesčio savaitė, taip, sakykime, tiek čia galėjo būti tas rūpestis, kadangi slaugytojų korta iškrito, o čia mes irgi turime žmogų, kuriam reikia pagalbos. Jeigu tai būsite jūs, kuriam reikės pagalbos, tai jums pagalbą gali suteikti būtent tokia imperatorienė, tai yra arba jūsų žmona, ar jūsų mama. Ir pagal šią kortą visada vienas ir tas pats patarimas: pasikreipkite pagalbos. Nelaukite, kol jums kažkas tą ranką pagalbos išties, bet jūs turite pasikreipti, kadangi žmogus eina pro bažnyčią ir mes matome bažnyčią, taip, ir pinigai, ir šiluma, ir jaukumas, ir prieglobstis, bet žmogus yra nusisukęs visai į kitą pusę ir sako: oi, kaip man blogai, mane Dievas baudžia, taip. Tai žmogus priėmęs tokį aukos vaidmenį ir visiškai nepasiruošęs, sakykime, nusilenkti, paprašyti kažkieno tais pagalbos ir lengviausiai išspręsti tą situaciją, taip. Tai jeigu jaučiatės blogai, jeigu jums reikalinga kažkokia tais pagalba, finansinė, psichologinė, tai būtinai paskutinėje savaitėje raskite žmogų, į kurį galite pasikreipti. Galbūt, pavyzdžiui, jūs esate tas vaikas, kuris absoliučiai nusisuko nuo savo mamos, o ateina kažkokios tai bėdos būtent 4 savaitę ir, greičiausiai ateis tas laikas, kai reikia jau paskambinti savo mamai, taip, ir pasiguosti. Arba gali būti, kad jūs būsite tas žmogus, kuris kažkam suteiks pagalbą, kuris kažką tais prižiūrės, taip, būtent paskutinėje savaitėje. Tai ką jums galima išskirti kiekvienai savaitei? Pirmąją savaitę, jeigu yra galimybė kažką tais mokytis per praktiką, mokykitės. Jeigu yra kažkokie tais grupiniai darbai, pasistengkite susifokusuoti į tos grupinius darbus, nes tikrai jūs galite pasiekti puikaus rezultato. Jeigu jums reikia kažkokios tai profesionalo pagalbos būtent dėl jūsų finansinės padėties, taip, ar dėl kažkokių tais teisinių dalykų, būtinai susiraskite tokią moterį ir ją pasikreipkite, tikrai džiaugsitės išgirsta žinia, taip, būtent ta informacija, kurią jinai suteiks. Antrąją savaitę, jeigu esate moteris, stenkitės daugiau laiko skirti savo, ramybei, palepinkite save, galbūt padovanokite savo kažką, tais nusipirkite, taip, pamedituokite, pakvėpuokite, galbūt daugiau laiko praleiskite gamtoje. Žodžiu, viskas, kas susiję su moteriškumu, ramia energetika, taip, ir stenkitės vengti streso, būtent antrąją savaitę paskirti tokiam atsipalaidavimui. O jeigu jūsų aplinkiniai žmonės susirgo, tai pasiruoškite pasirūpinti savo artimaisiais. Trečiąją savaitę jūs turite būti kažkaip tais įvertinti. Galbūt tai įvertinimas ateis už 1 ar 2 savaitę, taip, nes čia jau turi būti kaip ir rezultatas kažkoksai tai. Jeigu turėsite kažkokių tais užduočių susijusių su kontaktais, su pokalbiais, su laiškais, žinutėmis, jeigu turite kažkokią idėją savo galvoje, 3 savaitę būtinai pabandykite su tuo žmogumi susisiekti, taip, su tuo vyruku, ir jūs turėtumėt gauti kažkokį tais malonų rezultatą, malonų atsaką. O paskutinėje savaitę, jeigu jausitės
kad pas jūs atėjo būtent ta krizė, tai nepamirškite pasikreipti pagalbos ir ta pagalba bus suteikta. Jeigu esate žmogus, kuris nesate krizinėje situacijoje, tai apsidairykite aplink save, kam gali reikėti būtent jūsų tos pagalbos. Taip, na ir aišku, pasirūpinkite savo artimaisiais, taip, vaikais ar pagyvenusiais tėvais, seneliais. Na ir jūsų mėnesio patarimas jums iškrito didysis arkanas žinė. Žinė vėlgi yra labai moteriška korta, moteriška, motiniška, labai dvasinga, viskas, kas susijęs su religija, ezoterika, su mūsų jausmais, emocijom. Gali būti sausio mėnesį padidėjusi jūsų sustiprėjusi intuicija, gali būti, kad atsiskleis kažkokios paslaptis, nes žinė dažnai reprezentuojama kaip tarologija, tai galbūt kažkokia tai informacija jūs pasieks netikėta, kažkokios tai galbūt paslaptis atsiskleis. Pasigilinkite į savo jausmus, pasistengkite nestresuoti, būtent pasistengkite būti tokioje energetikoje, kokioje yra žinė, taip, rami, pasitikinti savimi, žinanti, kad yra gyvenime kažkas daugiau apart materialių dalykų, taip, kad yra kažkoksai tai gyvenime planas, kad yra kažkokios tai gyvenimo užduotis, kurias mes turime praeiti, taip, na tiesiog toksai pasitikėjimas savimi, pasitikėjimas likimu, rūpestis kitais, bandymas pajungti pilnai savo moterišką energiją, pajungti pilnai savo motinišką energiją. Na ir taipogi žinė yra savo srities specialistė. Tai jeigu jūs jausite sausio mėnesį, kad trūksta kažkurioje gyvenimo srityje jums užtektinai žinių, tai būtinai drąsiai kreipkitės į tos srities specialistą, taip. Būtent jum ir pirmąją savaitę gali būti, kad susirasite ir pasikreipsite į specialistę. Trečiąją savaitę gali būti, kad susirasite specialistą ir irgi jį pasikreipsite. Tai nebandykite išradinėti dviračio, jeigu trūksta žinių, sausio mėnesį reikia susirasti tos srities specialistą ir į jį pasikreipti. Tai toksai gražus jūsų mėnesis. Atkreipkite dėmesį būtent į kiekvienos savaitės patarimus, kuriuos susakiau. Tikiuosi, jog jie bus naudingi ir turėsite labai produktyvų sausio mėnesį. Tai linkiu jums didžiausios sėkmės, o mes susitiksime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.